Yra daugybė pavyzdžių apie neįmanomas pagal oficialią versiją senovinės technologijas, kokių net ir šiandieninis pasaulis neturi. Tai neįtikėtini akmeniniai statiniai, kurie sukurti juvelyriniu tikslumu. Taip pat senoviniai mechanizmai, kurių veikimo principai nėra žinomi. Taip pat nežinomos technikos pėdsakai akmenyse, o taip pat ant sunkiai prieinamų uolų. Bet tai dar ne viskas. Šiandien norėčiau pakalbėti apie senovinius nežinomus lydinius, iš kurių padaryta įprasti buities reikmenys. Kai kurie iš šių lydinių yra visiškai nepaaiškinami. Tokių metalų, iš kurių jie padaryti, paprasčiausiai nėra žemėje, o gal tik oficialiai nėra. Bet tiek to, ir visgi, kaip jie čia atsidūrė, ir kaip senovės neišsilavinusiems žmonėms pavyko tai sukurti, jeigu net ir šiandien tai galima sukurti, tik pilnam vakuume ir kur nėra gravitacijos. Taigi šiek tiek pasigilinkime. Pradėkime nuo Indro stulpo Indijoje. Galbūt kai kas iš jūsų esate apie jį girdėję. Bet kokiu atveju tai yra puikus pavyzdys to, kad žmonės senovėje nebuvo tokiais, kaip mums stengiasi įteikti nuo mokyklos, nuo mažų dienų. Delyje, Kutminar mečetėje yra metalinė kolona, kuri žinoma kaip Indro stulpas. 1500 metų periode stulpas, kurio svoris 7 tonos, praktiškai neturi korozijos pėdsakų. Kolona pagaminta praktiškai iš gryno geležies. Tai yra 99,7% su nedidelėmis fosforo anglies ir sieros priemaišomis. Mūsų laikais išgauti tokį idealiai švarų geležį įmanoma purškimo metodu tik kosminėms sąlygom. Indro stulpo aukštis 7,5 metro, diametras 48 cm. Antikorozinės kolonos savybės neišaiškintos iki šiol. Kokiu metodu, kokiu mechanizmu pagalba buvo pagaminta ši kolona? Kai kurie daro prielaidą, kad stulpas buvo pagamintas iš meteorito geležies, bet kokiu atveju tai neatšaukė to fakto, kad pagaminti, transportuoti, o taip pat pastatyti patį stulpą, tais laikais būtų buvę gana problematiška. Tuo labiau, jeigu visa tai buvo daroma pagal oficialią versiją, be technologijų. Bet mano požiūriu, tai buvo padaryta ne iš meteorito geležies. Nes jeigu jį lydyti žemiškomis sąlygomis, jis būtų praradęs savo unikalias savybes. O jeigu tai buvo didžiulis gabalas metalo, iš kurio ir pagamino šią koloną, tai įdomu, kokiu tokiu būdu jį apdirbo. Tikriausiai su dilde dildino. Bet kokiu atveju mokslininkai teigia, kad kolona buvo pagaminta lydymo metodu, liejimo. Bet jie pamiršta, kad pagal technologiją geležies lydymosi temperatūra turi būti aukštesnė nei 1539 laipsniai pagal Celsijų, o atsižvelgiant į geležies grynumą virš 99%, tai lydoma turėjo būti vakuume. 1500 metų atgal jų nuomonė tokių technologijų neegzistavo. Tiesiog idiotizmas. O tai senovinis varpelis. Iš išvaizdos gana paprastas. Bet tai tik iš pirmo žvilgsnio. Jo istorija tokia. Ši istorija nutiko 1944 metais, bet ji iki šiol jaudina nepriklausomų mokslininkų protus. Beje, kaip ir visus, kurie domisi mūsų pasaulio istorija. Dešimtmetis tuo metu amerikietis Newtonas Andersonas metė anglis į pečių tėvų namuose ir netyčia išmetė anglies gabalą. Gabalas kilo pusiau. Ir berniukas aptiko, kad viduje buvo nedidelis metalinis varpelis, kuris suskambėjo krisdamas į rūsio duris. 1950-aisiais Andersonai perdavė savo radinį Oklahomos universiteto darbuotojams. Jie atliko metalo neutronų aktyvacijos analizę ir padarė išvadą, kad varpelis padarytas iš nežinomo mokslo lydinio. Be vario jame rado cinko, alavo, cezio, nikelio, švino, kobalto ir taip pat keletą mokslui nežinomų metalų. Mokslininkai pagrįstai bandė visą tai paviešinti, galvodami, kad pasieks sensacijos, bet juos pradėjo presuoti valdžia, kurie visai to nenorėjo.
ir jie turėjo mesti idėją paviešinti šią svarbią informaciją žmonėms. Newtonas Andersonas ir pats ilgą laiką tyrinėjo artefaktą. Jis nustatė, kad figūrėlė ant varpelio labai primena Pazuzu, tai yra vėjų demonas iš Šumerų akadų mitologijos. Pazuzu vaizduoja kaip būtybę su žmogaus kūnu, liūto galva bei letenomis, taip pat su sparnais ir skorpiono geluonimi. Radinio autorius manė, kad nuo varpelio rankenėlės galėjo būti nulaužta dalis ir kažkada rankenėlė tikriausiai buvo daug ilgesnė. Tęsiant nežinomų technologijų temą, norėčiau paminėti Li Curgus taurę, vienintelę likusią nuo antikos laikų, su figūrų raštais. Tai yra stiklinis indas 165 mm aukščio ir 132 mm skersmens. Ji pagrindė žinoma savo neįprastomis savybėmis. Įprastoje šviesoje Li Curgo taurė atrodo gelsvai žalsva, bet kai ją apšviečia, ji pakeičia spalvą. Tik 1990 metais mokslininkams pavyko atskleisti šių unikalių savybių paslaptį. Bet kaip tokio efekto sugebėjo pasiekti senovės laikais? Juk tai pačios tikriausios nanotechnologijos. Nekartą vykę oficialūs tyrimai parodė, kad taurė tikriausiai Aleksandrijos darbas 4-ajame mūsų eros amžiuje. Bet kaip mes su jumis žinome, šiuolaikinėmis datuotėmis tikėti negalime, nes paklaida gali būti ir milijonas metų. Mes su jumis iš viso tom galėtume padaryti vieną išvadą. Taurė tikrai senovinė, bet tikslus jos amžius mums šiuo momentu netoks ir svarbus, nes sukurti panašų indą nebuvo galimybės viso labo 50 metų atgal. O ką jau kalbėti apie šimtus ir tūkstančius metų. Jos savybė keisti spalvą iš žalsvos į raudoną, priklausomai nuo šviesos kritimo kampo, yra tikrai unikali. Bet esmė yra, kaip buvo pasiektas toksai efektas. Ši savybė aiškinama tuo, kad stikle yra neįtikėtinai mažų koloidinių aukso dalelių bei sidabro, kitaip nano dalelių. Tai bus maždaug 70 nanometrų, santykiu 3:7. Rašto ant taurės mes su jumis neanalizuosime. Tai taip pat nėra taip svarbu. Tuo labiau oficialios versijos nėra. Yra tik prielaidos, kad neva ant taurės pavaizduotam Trakijos valdovom Li Curguso mirtis, kurį už dievo Dioniso įžeidimą supainiojo ir pasmaugė vynuogių vijokliai. Daugiau į tai nesigilinsim. Indo pagaminimo technologija yra pažangi. Meistrai, kurie ją pagamino, jau tais laikais žinojo, kas yra nanotechnologijos. Taurės pagaminimui buvo naudojamas dichroninis stiklas, kuris geba keisti spalvą į žalio ir raudoną. Toks neįprastas efektas atsiranda todėl, kad dichroninis stiklas turi savo sudėtyje nedidelį kiekį koloidinio aukso ir sidabro. Kad jum būtų šiek tiek aiškiau, dichroninis stiklas – tai stiklas, ant kurio buvo išpurkšta oksidų ir nitridų sluoksnis, tai yra retų tauriųjų metalų, sakykime, kurių storis nedaugiau kaip 30 nanometrų. Tokiam purškimui reikia specialių aukštųjų technologijų įrenginių ir pats purškimo procesas gana ilgas. Ant stiklo padengiama nuo 10 iki 200 sluoksnių purškimo. Oficialiai dichroninis stiklas buvo sukurtas neva NASA inžinierių kosminės pramonės reikmėms. Po velnių, tada kaip mūsų protėviai, panaudojom šį kūrybos būdą gilioje senovėje. Tyrimai parodė, kad šiame stikle buvo ištirpdytos aukso ir sidabro dalelės 70 nanometrų dydžio, kaip pavyzdžiui cukraus kristalas 1000 kartų didesnis, bet ir tai dar ne viskas. Šios nano dalelės išdėstytos ypatingu būdu, auksinės dalelės išdėstytos statmenai paviršiui, sidabrinės lygiai grečiai paviršiui. O 1974 metais Kinijoje rado terakotijos kariuomenę. Tai maždaug 200 metų prieš mūsų erą. Įdomu tai, kad ši armija buvo apginkluota
kokybiško anglies plieno strėlėmis su chromuotais angaliais, o Europoje chromuoti metalą pradėjo tik 19 amžiuje. Kiniečiai mano, pagal jų legendą, kad jiems šias žinias perdavė dievybė su žmogaus galva ir drakono kūnu. Ar tai ne tos asmenybės, kurios senovėje iš dangaus leidosi į žemę, apie kurias pasakojo dauguma pasaulio legendų? Rumunijoje 1974 metais, 2 km į rytus nuo miesto Ajut, grupė darbuotojų, kurie dirbo ant upės kranto Maraš, plyšyje užpildytame smėlio 10 metrų gylyje, rado 3 objektus. 2 objektai buvo seniai išnykusių mastodontų kaulai, o trečias objektas buvo metalo gabalas. Pagal formą buvo panašus į pleištą ir turėjo keletą ertmių. Šis keistas objektas buvo išsiųstas į institutą, kuris tyrinėja metalus ir nemetalinius mineralus, o vėliau objektas buvo išanalizuotas ir mokslo institute Šveicarijoje. Artefakto analizė parodė, kad tai yra sudėtingas lydinys iš 12 skirtingų elementų, iš kurių pagrindas yra aliuminis, jo yra 89%, likusieji 11%. Tai yra varis, silicis, cinkas, švinas, alavas, cirkonis, kadmis, nikelis, kobaltas, bismutas ir sidabras. Taip pat labai nedideliais kiekiais artefakte buvo aptikta gelio pėdsakų. Neįtikėtina, bet atrodo, jog tai aliuminis su pakeista struktūra. Tarsi kiti lydinio elementai būtų grįžę į savo kristalinę būseną. Tai yra, aliuminio struktūra buvo pakeista mums nežinomu būdu. Artefakte panaudotas lydinys niekur pasaulyje nebuvo naudotas. Apie jo savybes ir praktinį panaudojimą lieka tik spėlioti. Visi šie radiniai liudija tai, kad visa žmonijos raidos istorija iš šaknų yra neteisinga ir ji turi būti peržiūrėta visiškai iš naujo. O ką jau kalbėtim apie evoliucijos teoriją? Na štai, draugai, ties tuo, manau, šiandien šį įrašą galėsime baigti. Dėkui už jūsų palaikymą ir už jūsų dėmesį. Iki kito karto.